Štai taip Seimo narys valstietis Audrys Šimas prieš savaitę balsavo Nacionalinio saugumo komiteto posėdyje. Gestas priminė nacių saliutavimą. Ištiesta kolegos ranka pastebėjęs konservatorius Laurynas Kasčiūnas Šimo nesudrausmino, o pusbalsiu patarė saugotis kamerų, mat posėdis yra filmuojamas. Įrašas atsidūrė socialiniuose tinkluose, kolegų elgesį supeikė Seimo narė Aušrinė Armonaitė. Lietuvos žydų bendruomenė prašo Seimo pirmininko ištirti šį atvejį, ketina kreiptis į prokurorus. Dauguma mūsų bendruomenės narių ir organizacijų užsienį ir pavienių žmonių žydų užsienį galvoja, kad tai jau ir galėtų būti kvalifikuotas kaip nusikalstamas elgesys, jeigu tai iš tikrųjų nesufabrikuota medžiaga. Ta medžiaga yra prieinama visiems. Kodėl yra laukiama Lietuvos žydų bendruomenės kreipimuose? Kodėl asmenys, kuriems yra žinoma apie šitokį balsavimo būdą, teisėsaugos pareigūnai nesijėmė patys tam tikrų veiksmų? Tai nėra privataus kaltinimo byla, tokių nėra dabar. Reiškia, yra paaiškėjo, kad tai galimai nusikalstama veika. Kodėl yra laukiamas mūsų pareiškimas?